Sveiki. Senai nesimatėm daugiau negu porą mėnesių. Visiškai nieko nekėliau. Tikrai buvo sunkus laikotarpis. Sirgo tiek vaikai, nėjo į darželius, sirgau tiek ir aš pats. Daug visokių kitų dar dalykų tikrai vyko šalia, tačiau tikslai niekur nedingo. Viskas čia pat, artėja tas Kauno maratonas ir iki jo lieka jau mažiau negu savaitę. Šiandien pirmadienis, tai maratonas jau už mažiau negu 6 parų, tad su nekantrumu jo laukiu ir nusprendžiau, kad tai puikia proga pasidalinti su jumis apie tai, kas vyko tuo laikotarpiu, ką spėjau nuveikti, kaip man sekasi dabar. Apžvelgsime taip pat mano pastarųjų kelių savaičių treniruotes ir bandysime spėlioti, kas manęs laukia maratono dieną. Taigi visų pirma, buvau nuvykęs pas trenerį Andrių Biruliną dėl savo fizinio pasirengimo, kas liečia mano raumenis ir jų aktyvaciją. Jeigu dar to nedarėte, tikrai galite pasižiūrėti prieš tai mano įkeltą paskutinį video. Ten tuo metu dirbau su Andriumi, daugiau papasakojame apie tai, ką veiksime ir nuvažiavau. Tai pasidžiaugėme kartu su Andriumi, kad vis dėlto susiaktyvavo mano tam tikri raumenis, kur labiausiai tai pasijautė mano plaukimo greityje, nes paskutinės mano treniruotės tempa 100 metrų jau buvo lygus mano pusės Ironman varžybose, kurias dariau praėjusiais metais, tad labai dėl to džiaugiuosi. Aišku, kaip sakė Andrius, mobilumo per mėnesį laiko tu nesutvarkysi, tai to pasekoje tiesiog nauji pratimai, šiokios tokios korekcijos tam, kad toliau gerinčiau savo mobilumą bei stiprinčiau mažiau stiprius raumenis. Labai daug tų pratimų dar padaryti kol kas nespėjau. Šiuo metu daugiau dar akcentuoju tuos senus pratimus, vien dėl to tiesiog, kad nenuvarginti šiuo metu savo kūno, organizmo ir tiesiog turėčiau aktyvuotus raumenis būtent Kauno maratonui. Taip pat teko pasidaryti po kelių metų pertraukos ir kraujo tyrimus. Tai juos vertinu 50 ant 50. Labai džiaugiuosi, kad savo vitamino D trūkumą, ten praėjusiais metais pas mane buvo visiškai ant plintuso, tai šiuo metu mano vitaminas D jau yra aukštas, tai ir pačio vitamino dozės mažesnės geriu, taip pat mano feritinas ir hemoglobinas tikrai yra geri. Kiti sportininkai, manau, man net jo ir pavydi, tačiau yra ir blogoji mano kraujo tyrimų pusė. Atrodo, jau keli metai sportuoju, tikrai sveikai gyvenu, bet pasirodo, tas mano gyvenimo būdas šiek tiek maskavo mano turbūt problemas, nes jeigu tikėjausi pakelti savo vitaminą D, tai lygiai taip pat tikėjausi sumažinti savo blogąjį cholesterolį bei cukrų, tačiau tiek vienas, tiek kitas rodikliai vis dėlto yra pakilę. To pasekoje apsilankiau pas dietologą Edvardą Grišiną, tai ten pas jį pasidariau dar detalesnius kraujo tyrimus, tai tie tyrimai parodė didelį bendrą mano viso organizmo uždegimą. Tų indikacijų turbūt jau tikrai galėjo būti, nes per savaitę tikrai nemažai valandų praleidžiu treniruodamasis bei aktyviai leisdamas laiką, tačiau tie kilogramai kaip nekrito, taip nekrito ir tas svoris stovi vietoje, ten nusimažino kokių max 95 kg prieš varžybas ir visiškai sustojo, po pusės Ironmano to svorio man net ir priaugo, tai pas Edvardą lankiausi jau sverdamas net beveik 107 kg. Padarėm mano kūno analizę, pamatėm, kad tikrai nemažai turiu ir riebalų ir šiuo metu bandome viską susitvarkyti per kelis maisto papildus bei mano mitybos korekciją iš esmės. Tai Edvardas man tikrai sudarė ir visą mitybos planą, suskaičiavom kalorijas, pasirodo, kad valgydavau tikrai per mažai, labai didelį dėjau akcentą baltymų mitybai, galvojau, angliavandenių nevartodamas galėsiu numesti savo svorį, tačiau tai neveikia ir tikrai pridėjo į mano mitybos racioną angliavandenių, nuėmė baltymų, pridėjo tų kilokalorijų dienos eigoje ir tas svoris pradėjo kristi, tai suaktyvėjo tas mano visas metabolizmas, tikrai dėl to smagu. Šiuo metu esu numetęs 6 kg, sveriu lygiai 100, tačiau tikrai šiuo metu ir carbloadingas ir panašiai, ir tikrai daug visko virė mano gyvenime. Sunku kartais yra laikytis ir tos pačios mitybos. Turbūt didelis dėmesys čia yra žmonėms, kurie kaip ir aš turi viršsvorį, sportuoja, yra lėti ir tą progresą labai greitai galima pamatyti su tikrai gerai sudarytų treniruočių planu ir atrodo, kad viskas juda gera linkme, o iš tikrųjų gali pasirodyti, kad
mums tik taip atrodo, mūsų rezultatai galbūt gerėja, tačiau kaip tai atliepia mūsų sveikatai, gali būti visai skirtingai. Ir taip pat tą patį mėnesį teko man apsilankyti ir pas savo pagrindinį trenerį, kuris ir lydi mane visoje šioje maratonų bei Ironmanų kelionėje, tai pas Edgardą Duchov. Buvau nuvykęs į Vilnių, į Maniežą, pasidaryti laktato testą, pasižiūrėti, kaip man sekėsi per pastaruosius metus. Taigi su treneriu matome, kad per gana neilgą laiko tarpą tikrai pavyko pasiekti puikių rezultatų. Jeigu mano ir širdies ritmas nelabai pasikeitė prie tam tikro greičio, tačiau matosi, kad prie 6-5,5 minutės tempo tikrai pigiau bėgu, tai ta visa mano bėgimo ekonomika tikrai pagerėjo, dėl to smagu. Laktato testas buvo šįkart visai kitoks. Jeigu praėjusiais metais žiūrėjom mano maksimales galimybės bėgimo, tai šį kartą tikrino mano žemumas, nes būtent jų man ir reikės šiemet tiek Kauno maratonui, tiek pilnam Ironmanui. Treneris po testo manė, kad maratoną bėgsiu po 6 minutės kilometrui, kas iš tikrųjų nelabai mane tenkina, nes kaip ir žinot, pirmame video pasakojau, kad mano tikslas yra išlipti iš 4 valandų šiemet maratone. O kad tai padaryti, turiu bėgti po mažiau negu 5 minutės ir 45 sekundės kilometrui. Tad tikrai, tas 15 sekundžių šiuo atveju yra tikrai daug. Žinoma, rašiausi nuo to laiko, tobulėjau. Šią savaitę taip pat pasidarysiu atkarpų treniruotę, esmė jau tada, kiek maždaug truksiu bėgti tą maratoną. Nes jeigu bėgti po 6 minutės kilometrui, tai mano maratonas turėtų būti apie 4 valandas ir 12 minučių. Žinoma, tai yra beveik pusę valandos geriau negu mano pirmasis maratonas prieš 1,5 metų. Tačiau pas mane visada tikslai patys aukščiausi, siekiu 8 įmanomo ir tikrai labai nuoširdžiai noriu lipti iš tų 4 valandų. Paskutinės 2 savaitės aš bėgiojau, bet iki tol dariau viską. Ir plaukiau, ir važiavau dviračiu, ir bėgau, bet kaip ir minėjau, vyko daug gyvenimo, teko ir sirgti, tai tų treniruočių buvo praleista. Ir iki kol vėl pradėjau pilnai bėgioti, buvau nubėgęs nepilnus 300 km šiais metais, o viskas pasikeitė prieš kelias savaitės. Vien bėgimai, pirmoji savaitė buvo beveik 60 km, o praėjusią savaitę įveikiau jų net 96, kas tikrai išsprogdino mano galvą. Nesitikėjau niekada padaryti tokios savaitės treniruočių bėgime, trukau apie 13 valandų, turėjau ir vieną labai sunkią treniruotę, 31 km su šiokiom tokiom atkarpom, bet viskas absoliučiai vyko mano recovery bėgimo zonoje. Bet tas laiko intervalas, kiek aš praleidau toje treniruotėje, tai buvo virš 4 valandų, 4 valandos ir 15 minučių, tad labai panašu į tą laiką, kuris yra modeliuojamas mano praleistas artėjančiame maratone. Tai ir tikslas buvo, kad aš pajausčiau, ką reiškia tą laiko tarpą kentėti, nenuvarginant mano sistemos, tik tai kūną. Tad tikrai, ypač paskutiniai kilometrai, ten buvo apie 10 minučių kilometrui, tiesiog tu trepsi vietoje, žiauriai sunku buvo, žiauriai keikiausi tikrai kartais, nes viskas stovėjo, atrodo, jau čia, tačiau labai džiaugiausi visą tai veikęs, vėl prisiminiau, ką reiškia šiek tiek pakentėti, tikiuosi tai atsipirks, tikiuosi, kad daug lengviau jausiuosi dėl to maratone, nes psichologiškai jau kažkiek žinosiu, kas manęs laukia. Taip pat po tiek valandų ir kilometrų treniruočių tikiuosi jau ne super, o giga max kompensacijos jau šią savaitę. Ši savaitė jau tokia policinė, turėtų būti policinė, liksiu vienas su vaikais, tad labai įdomu, kaip man su jais seksis čia ilsėtis. Džiaugiuosi, kad neserga, tikiuosi, kad jie eis į darželį. Taip pat šeštadienį yra atsiskaitimas ryte universitete, reiks apsiginti savo darbą, tad tikrai laukia tokia įdomi savaitėlė, treniruočių bent jau tikrai mažiau. Labai laukiu, poryt bėgsiu atkarpas, po kilometrą, 4 atkarpos ant 160 pulso, šiek tiek mažesnė negu bėgsiu maratone, tad įdomu, ten turbūt ir pasimatys jau kažkiek daugiau realesnio to vaizdo, kokiu greičiu turėčiau įveikinėti savo trasą maratone. Ir tikrai be galo laukiu, grįšiu dar pas jūs turbūt, tikiuosi, šį šeštadienį su nauju video, galėsiu parodyti, kas yra mano starto pakete, įsivertinsime, kaip man sekėsi šios savaitės treniruotės ir taip pat pasižiūrėsime, kokiu greičiu turėčiau įveikti Kauno maratoną. Jeigu norite daugiau mano sporto turinio, tai Instagrame Šarūnas Docius,
ten įkeliu šiek tiek daugiau video iš treniruočių. Pastaraisiais mėnesiais pabandžiau ir daugiau reelsų pasukti smagesnių, tad tikrai pasiekite ten, pasiekite YouTube, jei to nepadarėte ir į komentarus rašykite, spėkite, kokiu laiku įveiksiu Kauno maratoną. O dabar su jumis atsisveikinu ir iki susitikimo kitame video.